Sveiki, esu Andrius Martinkus, humanitarinių mokslų daktaras ir tęsime mūsų pamastymus apie kintantį pasaulį ir apie lietuvių tautos likimą. Gyvename istorinio lūžio laikmetį. Esame liudininkai pabaigos pasaulio tvarkos, kurie atsirado prieš 30 dešimtmečius, kai žlugo Tarybų socialistinių respublikų sąjunga ir susikūrė vadinamasis vienpolis pasaulis. Pasaulis, kuriame yra vienas pagrindinis galios centras, kuriame priimami svarbiausi pasaulio ateitį lemiantis sprendimai. Žlugus Tarybų sąjungai, tokiu centru be abejo tapo Jungtinės Amerikos valstijos. Tačiau esame dar fundamentalesnio globalaus pokyčio liudininkai. Esame liudininkai pabaigos epochos, kuri prasidėjo prieš maždaug 250 metų. Esame pasaulinės vakarų hegemonijos pabaigos liudininkai. Prie dabartinio pasaulio ištakų stovi trys didžiosios vakarų revoliucijos. Viena technologinė ir dvi politinės. Technologinė revoliucija buvo pramonės revoliucija, prasidėjusi 18 amžiaus antrojoje pusėje Anglijoje. Antroji revoliucija buvo Amerikos revoliucija, prasidėjusi 1775 metais, po kurios pasaulio žemėlapyje atsirado Jungtinės Amerikos valstijos. Šita valstybė, kuri labai didelį vaidmenį vaidina pasaulyje šiomis dienomis. Trečioji revoliucija buvo didžioji Prancūzijos revoliucija, prasidėjusi 1789 metais, ir šita revoliucija tapo pirmų atvirų išpolių prieš krikščioniškasis vakarų civilizacijos šaknis, prieš krikščioniškosius vakarų civilizacijos pagrindus. 19 amžius buvo žaibiško vakarų civilizacijos plėtros žemės planetoje amžius. Vakarų civilizacija užgožė kitus senus civilizacinius centrus. Indija tampa Britų imperijos kolonija. Po vadinamųjų opijaus karų Kinija yra priversta paklusti žeminančioms europiečių primestoms sąlygoms. Praktiškai visas Afrikos žemynas tampa Europos valstybių kolonijomis. Ypatingai reikia atkreipti dėmesį į tai, kad kuo didesnė tampa vakarų valdžia pasauliui, tuo sparčiau vakarai tolsta nuo savo krikščioniškų religinių šaknų. Kuo didesnė darosi vakarų galia pasauliui, kuo vakarai plinta daugiau pasaulyje, kuo jie užgožia kitus civilizacinius centrus, tuo patys vakarai labiau tolsta nuo savo religinių šaknų. Tai negali būti atsitiktinis dalykas. Ko gero, logiška yra daryti prielaidą, kad vakarų pasaulinė hegemonija yra šio pasaulio kunigaikščio premija už vakarų nusigrėžimą nuo savo religinių šaknų, nuo krikščioniškų šaknų. 20-ame amžiuje vyko globali trijų didžiųjų vakarų ideologijų kova. Kova, kuri pareikalavo 100 milijonų žmonių gyvybių. Tos ideologijos tai liberalizmas, marksizmas ir nacionalizmas. Pirmajame pasaulyme kare šios ideologijos pratėsi Prancūzijos revoliucijos pradėta tradicinių krikščioniškų Europos pamatų griovimą. Pavyzdžiui, Rusijoje 1917 metų vasario revoliucijoje liberalai nuvertė monarchiją. Tų pačių metų spalio perversmo metu marksistai užgrobė valdžią. Na ir aišku, imperijų griovimo procese, ne tik Rusijos, bet ir Austrijos-Vengrijos imperijos griovimo procese, aišku, labai didelį vaidmenį vaidino ir nacionalizmas. Antrajame pasaulyje kare liberalai ir marksistai sudarė sąjungą
prieš nacionalizmą. Prieš nacionalizmą, kuris labiausiai išsigimusioje formoje tapo žinomas kaip nacionalsocializmas, nacių ideologija. Ir reikia pasakyti, kad nacizmas labai sukompromitavo nacionalizmą. Reikia pasakyti, kad liberalizmas gali sudaryti sąjungą ir su nacionalizmu. Ir taip dažnai būdavo daroma istorijoje. Ir šiandien mes matome tokią pačią liberalizmo ir nacionalizmo sąjungą Ukrainoje. Po antrojo pasaulinio karo, iš globalios ideologinės kovos pašalinus nacionalizmą, susikūrė vadinamasis dvipolis pasaulis. Viena vertus buvo liberalus ir kapitalistiniai vakarai, vadovaujami Jungtinių Amerikos valstijų. Kita vertus buvo socialistiniai rytai, kur valdžioje buvo marksizmą išpažįstančios partijos. Partijos, kurios dažniausiai vadino save komunistinėmis. Bet reikia, sakydami vakarai ir rytai, vakarai kapitalistiniai, rytai socialistiniai. Čia vakarai ir rytai reikia imti į kabutes, nes reikia prisiminti ir dar kartą pakartoti, kad tiek liberalizmas, tiek marksizmas yra grinai vakarų ideologijos. Nuo savo religinių šaknų atitrūkusios vakarų minties vaisiai. Taigi, dvipolis pasaulis buvo dviejų vakarų ideologijų – liberalizmo ir marksizmo konkurencijos erdvė. Abi šios ideologijos, tiek liberalizmas, tiek marksizmas, nors ir būdamas nuo savo krikščioniškų šaknų nutolusių vakarų produktai, vis dėlto išsaugojo savyje tam tikrus krikščionybės aspektus. Liberalizmo atveju tai yra laisvė. Kaip žinome, laisvė yra didžiausia liberalų vertybė. Marksizmo atveju tai yra socialinis teisingumas. Ir dvipolime pasaulyje, esant liberalizmo ir marksizmo konkurencijai, abi sistemos, kapitalistinė ir socialistinė, buvo priverstos iš savo varžovės perimti kai kuriuos patraukliausius bruožus, kad būti sėkminga šitoje konkurencinėje ideologinėje kovoje. Na, paprastai kalbant, socializmas turėjo įsileisti daugiau laisvės, o kapitalizmas daugiau socialinio teisingumo. Ir tai iš tiesų vyko. Po Stalino mirties režimas Tarybų sąjungoje švelnėjo, tapo vis laisvesnis. Kita vertus, kapitalizmas buvo priverstas padaryti nuolaidų dirbantiesiems. Kapitalizmas buvo priverstas įsileisti daugiau socialinio teisingumo, nes buvo bijoma, kad plis marksistiniai judėjimai ir tai kels grėsmę pačiai kapitalistiniai sistemai. Ir šito dėka atsirado tokie reiškiniai, kaip pavyzdžiui, švediškas socializmas, tai yra kapitalizmas, kuriame yra daug socialinių garantijų ir nuolaidų dirbantiesiems. Lietuvoje atgimimo metu irgi buvo kalbama apie Švedijos kelio pasirinkimą. Deja, kaip matome, viskas gavosi visiškai kitaip. Žlugus Tarybų sąjungai, nebelikus alternatyvos liberalizmui ir kapitalizmui, pasaulyje ir Lietuvoje įsigalėjo laisvė be teisingumo. Atsiradus vien poliam pasauliui, žlugus marksistiniai, socialistiniai alternatyvai, laisvė liko viena ir nieko nebevaržoma. Viena liberali kapitalizmo laisvė. Laisvė be teisingumo. Laisvės be teisingumo rezultatas Lietuvoje yra lietuvių tautos demografinė tragedija, lietuvių tautos nykimas, jos istorinėje tėvynėje. Laisvės be teisingumo globalus rezultatas yra protu nesuvokiama
ir dangaus keršto šaukianti socialinė nelygybė tarp turtingiausių žmonijos atstovų ir tų, kurie 21 amžiuje yra priversti mirti iš bado. Laisvės be teisingumo globalus rezultatas yra tarptautinės teisės nykimas. Laisvė be teisingumo yra laisvė išnaudoti. Laisvė be teisingumo yra vien polio pasaulio šeimininkų laisvė bombarduoti, ką nori, kur nori ir kada nori. Ir mes tai matėme pastaruosius 30 metų. Tačiau dabar šitai laisvai be teisingumo, šitai vien polio pasaulio laisvai yra metamas globalus iššūkis. Kaip į šitą iššūkį reaguoja Lietuva, mes pakalbėsime kitą kartą.